Kiek daugiau nei 4 minutės prabėgo pirmajame kelinėje, na, kol kas dar gyvi yra Dzūkijos krepšininkai, skirtumas tik 4 taškai. Ko būtent jį, Lekavičius, neleido atakuoti Paulauskas Žalgirio mažyliui. Dvikovos pradžioje iškart šovė į priekį žalgiriečiai, tačiau tai neišmušė iš balno svečių. Aitis klaidina Garino, matosi Jūcika, stoikliai iš vidutinio nuotolio ir skėščia rankomis. Martinas Gebenas turbūt nesitikėjo tokio varžovo akibrakšto. Jasaitis taikliausias Dzūkijos krepšininkas, turiu menį tritaškius metimus, jo taiklumas šį sezoną siekia 45%. Nu, Simas tikrai dar turi smarvės, meta po 12 taškų, sugriebė dutiniškai po 5. Danisevičius prieš Vokapą, daug apgulingų įdėsių, atšoka atgal. Danisevičius, koks metimas! Vokapas vienas geriausiai besiginančių Žalgirio krepšininkų ir turi ūgio pranašumą, bet vis tiek sugebėjo atlikti taiklų metimą Dzūkijos Vijurkas ir Alitaus komanda. Jakubaitis, na, čia jau matas Jūcikas privalėjo blokuoti tokį metimą iš panosės. Rokas atakavo Dzūkijos centrui. Na, manau, už kamuolio stengiasi griebti Tomasas, taip, Vokapas ir, sakyčiau, paprasta pražanga. Baudas jis meta 67,5% taiklumu, ne kažką. Apsnūdė ir vangoki žalgiriečiai, Jankūnas toliau svaido taiklius tritaškius. Na, Jomantas jau turės prieiti arčiau prie sioginio oponento. Perdavimas Staniuliui, suklupo Staniulis ir kamuolys tarsi iš dangaus nukrito į rankas Artūrui Jomantui ir šią dovanėlę pasinaudoja veteranas. Taisyklės pažeidė po 3 kartus. Ant suolo Kristupas Žemaitis, reikia šiek tiek ataušti, apmastyti kai kur savo veiksmus. Bet Dzūkijos Vijurkas yra labai staigus žaidėjas, nelengva jį sugaudyti. Kol kas Vasturija nekyla nuo suolo, na, kai kurie krepšinio gerbėjai juokauja, galbūt Martinas Šileris taupo amerikietį Eurolygos kovoms.